Žinių radijo komanda vienyje daugiau nei 50 kūrėjų, autorių, žurnalistų bei technikų, kad kasdien jūs pasiektų karščiausios naujienos, bei sužinotume ne tik daugiau, bet ir giliau. Tariame ačiū mūsų komandai, bei kviečiame jūs padėkoti jiems, prisijungiant prie Žinių radijo Patreon platformos. Ekspertai pataria. Sveiki žinių radijo klausytojai, prie mikrofono Lina Luneckienė, pradėkime ekspertai pataria laidą. Praeitą savaitę iš Lietuvos oro uostų laikinai buvo sustabdyta skrydžių bent 20 krypčių. Visoje Europoje dar prieš kalėdas buvo atšaukta tūkstančiai skrydžių. Pasak aviacijos kompanijų, tokiems drastiškiams sprendimams didžiausia įtaka turi žaibiškai plintanti koronaviruso atmaina Omikron. Ar tai yra pagrindinė priežastis, dėl ko nutupdyti lėktuvai? Apie situaciją aviacijos rinkoje ir kaip skraidysime rytoj, kai kalbamės su Joriu Gintilu, Nacionalinės aviacijos asociacijos LAVIA valdybos pirmininku. Sveiki, Jori. Sveiki, gyvi. Taigi, aviakompanijos masinį skrydžių atšaukimą grindžia pandemijos nulemtais veiksniais. Ar tai, kaip manot, ar tai yra pagrindinės tokios elgsenos priežastys, kokios aplinkybės lėmė tokią situaciją apskritai? Kaip jūs galvojat? Tai manau, gal reiktų sutarti dėl terminų. Pati pandemija, kaip žinome, prasidėjo 20 metų pradžioje ir jį turbūt jau negali, jokiais atvejais nebegali būti vadinamas netikėtų faktorių aviacijos industrijai. Tai jeigu iš tiesų turim omeny ir iš tikrųjų daugumoje viešų pareiškimų akcentuojame būtent naujoji Omikron atsiradimas, naujasis Omikron atmainos atsiradimas ir jos keliama grėsmė, tai šiai dienai turbūt jūsų klausimą būtų galima atsakyti dviejopai iš tiesų ir taip ir ne. Tai be jokios abejonės faktas yra, kad pati Omikron atmaina, jos atsiradimas, suaktyvėjimas, ypač Europos žemynė, tame tarpe ir visame pasaulyje, aiškiai jis pristabdė aviacijos sektoriaus atsigavimą, jis sukėlė žmonėms tam tikrų papildomų baimių, jis iššaukė tam tikrų valstybių imperatyvius apribojimus įvažiuoti šalį, išvykti iš jos. Dabar jau žinome, kad aviacijai nebeužtenka turėti biletą, norint skristi, turi turėti krūvą dar pažymų, testų, įvairių formų. Ne visada beje tos formas kartais ir iš Lietuvos, sakykime, perspektyvą žiūrint, eiliniam vartotojui yra lengva pakankamai susigaudyti jų gausoje, išsiaiškinti, kur kokios formos bus reikalingos praeinant pasienio tarnybą ar būtent sveikatos apsaugos, sakykime, postus. Ir šiai dienai iš tikrųjų ta nežinomybė, tas neiškumas, valstybių šiek tiek, valstybių vyriausybių pasimetimas valdant, kažkaip sistemingai valdant ir kovojant su Omikron atmaina, jis be jokios abejonės įtakojo aviakompanijų planus ir iš esmės, kaip įtakojo aviakompanijų planus, tai jis įtakojo pačių žmonių, potencialių keliautojų planus ir jų norą pirkti bilietus galbūt daugiau negu dviem savaitėmi priekį. Tačiau kalbėti, kad kalbant apie Lietuvos skrydžių, rinką ir suvesti galus, kad būtent iš Lietuvos buvo atšaukta apie 20 skrydžių, motivuojant tuo, kad aviakompanijos šiek tiek sunerimo dėl Omikron atmainos turbūt nėra korektiška, nes šiai dienai šis, sakykime, sprendimas dėl skrydžio atšaukimo iš Lietuvos oro erdvės buvo sąlygotas, aš sakyčiau, trijų faktorių. Tai pirmiausia, nuo natūralaus sezoniškumo. Kiekvienais metais, net ir iki COVID atsiradimo žiemos sezono pradžia buvo laikomas toks, sakykime, apmirimas tam tikros aviacijos rinkoje, skrydžių rinkoje. Ir aviakompanijos labai dažnai koreguodavo savo tvarkaraščius, mažindavo skrydžių kiekį, ypatingai atsižvelgdamas jų užimtumą. Tai, sakykime, čia nieko naujo yra, nėra, kad sausio mėnesio ypatingai pradžioje arba net gruodžio pabaigoje aviakompanijos jau deklaruoja, kad, sakykime, kit ateinantį mėnesį sausio viduryje bus mažinamas skrydžių kiekis. Tuomet jokių naujienų nėra ir, sakykime, čia yra įprasta praktika. Kitas faktorius yra mano minėtas apsidraudimas dėl neaiškių reikalavimų, kurių pasiekoje, sakykime, ne tiek jau dėl Omikron atsiradimo, kiek bendrai valstybės, ypatingai ne Europos Sąjungos valstybės, yra prikūrusios begalę biurokratinių taisyklių, tvarkų, apribojimų ir šiai dienai eiliniam vartotojui susigaudyti, sakykime, tose biurokratinėse džiunglėse, kuri kokia valstybė prieš kiek valandų daryto, kokio tipo testą reikės.
jis automatiškai neskatina žmonių patogiai jaustis, sakykime, ir tai tiesiogiai įtakoja pačių žmonių, sakykime, baimę skristi, kas sąlygoja savo ruoštų mažėjančią paklausą, sakykime, iš pačių vartotojų. Ir trečias faktorius, kuris irgi pakankamai reikšmingas priimant sprendimą dėl skrydžių krypčių mažėjimo Lietuvoje, būtent, turbūt, sakyčiau, perdėto optimizmo nepasiteisinimas. Iš tikrųjų, matėme, kad jau šių metų praeitų metų pabaigoje buvo deklaruojama, kad skrydžių kiekis faktiškai buvo pasivijęs 2019 metus ir iš tikrųjų sparčiai augo, avio kompanijos užsiminėjo, sakykime, tam tikrų socialinių vaizdo formavimo, kaip tikrųjų aviacija grįžta pagal į savo vežes ir kaip buvo svarbu deklaruoti, kad, sakykime, mes sparčiai vejamės, arba bent jau sparčiai artėjame prie 2019 metų rodiklių, tai iš tiesų šiai dienai matosi, kad net ir į komikroną atsiradimo, tos, sakykime, perspektyvos, tendencijos, jos buvo šiek tiek optimistinės. Aviakompanijos ypatingai žemų kaštų bendrovės patyrė didesnius nuostolius, negu buvo prognozavusios iki šiol. Ir to pasekoje buvo priimti tam tikri, sakykime, komerciniai, finansiniai sprendimai, mažinti nepopuliarių, ekonomiškai nenaudingų skrydžių kiekį, kad šiek tiek subalansuoti savo finansinius srautus. Nes ilgą laiką, žinote, aviakompanijos gyvena pakankamai tikėdamas gana greitus parčių atsigavimu ir kadangi jos operavo pakankamai dideliais orlaivių parkais, turėjo pakankamai nemažus iš tikrųjų darbuotojų kiekius, natūralu, kiekvienos savo kompanijos buvo natūralus noras kuo labiau įdarbinti visą šitą resursą, kad jis nestovėtų ant žemės, sakykime, neždamas jokios naudos, o bent jau, net jeigu tai kai kuriais atvejais skrydžiai ir nuostolingi, bent jau generuotų tam tikrą pajamų įnamųjų finansinių srautų dalį. Ir šiai dienai iš tikrųjų tas lūkesčių nepasiteisinimas, perdėtas optimizmas santykyje, kai aišku, žinoma, naujos omikron atmainos sukelta šiek tiek, sakykime, baimė iš pačių vartotojų pusės, automatiškai tai takoja kritusią skrydžių pasiūlą, bet būtent ir yra, sakykime, tas pagrindinis triggeris, faktorius, kuris takojo, kodėl aviakompanijos, kurie mes sprendimus atšaukti savo skrydžius iš Lietuvos. Pataisykite, jeigu klystu, šiuo metu iš Lietuvos oro uostų skrendama 77 kryptimis, taip? Taip. Buvo skrydžių. Dabar 20 krypčių mes panaikinome. Kaip manote, kaip galėtumėt prognozuoti, po kiek laiko mes atstatysime tą pasiūlą ir turėsime didesnį skrydžių kiekį? Ar galim kalbėti apie augimą skrydžių? Nu, žinote, pirmiausia, aš gal iš savo asmeninės pozicijos pažymėsiu, kad čia pats skrydžių kiekis, sakykim, krypčių kiekis, jis nesuponuoja tam tikro aviacijos atsigavimo lygio ar tvarumo. Mes labai lengvai tos skrydžius, kai kuriais atvejais aviakompanijos labai lengvai skrydžius atstato, atsisako jų, vėl perdaro. Iš esmės, tai šiai dienai aš sakyčiau, kad jeigu mes informaciją apie skrydžių atšaukimą gavome vat, faktiškai 3 savaitės iki jų, atšaukimo realios datos, tai labai tikėtina, kad tą pačią vasario viduryje mes vėl turėsime panašų skrydžių kiekį, arba skrypčių kiekį. Vėlgi, tai tam tikras, iš kurias sprendimas sąlygotas ir vien anksčiau paminėto sezoniškumo, tačiau, sakykime, šiai dienai krypčių, turimų dabar krypčių kiekis, jų dabar bus, nežinau, apie 60, tai labai tikėtina, kad jau vasario viduryje mes turėsim vėl, bent jau Lietuvos uosto, man teko skaityti komentarus, mes turėsime vėl apie 75 kryptis. Tačiau vėlgi tai nesąlygos tam tikro indekso, kad mūsų aviacijos pramonė ir aviakompanijos atsigavo. Tai galbūt aviakompanijos reikia vėlgi turėti minį, kad pas mus rinkoje, Lietuvos skrydžio rinkoje, 2/3 faktiškai rinkos užima pigių skrydžių bendrovės, tokius kaip Ryanair ir Wizzair. Ir būtent jų, sakykime, priėmami strateginiai sprendimai, kurie priimami visą regioną mastu, visos Europos mastu, tai jie pakankamai ženkliai, kadangi jos užima pakankamai didžiulę mūsų rinkos dalį, jos paprasčiausiai tiesiog labai takoja ir mūsų skrydžių, sakykime, gausos sumažėjimą. Ir tai, kad Europoje Ryanairas atsisakė apie 40, vien buvo iš tikrųjų momentų, sakykime, savaitės intervalų, kai Ryanairas deklaravo apie 40% savo skrydžių sumažėjimą, Wizzairas apie 1/3, tai natūralu, kad mūsų pakankamai lokalizuotų ir gana tiesiogiai įtakojamai žemų skrydžių bendrovų mūsų mažoje rinkoje, šitie strateginiai sprendimai ir turėjo pakankamai tokias, sakykime,
didelį atgarsį. Sakykit, pakalbėkime apie kelionių kainų prognozes. Kokią dinamiką čia išvelgtumėm šiais metais, 2022-aisiais? Dinamika, aš manyčiau, kad šia, aišku, geriausia būtų lyginti, žiūrint, su palygintame. Jeigu lygintame su 2019 iki covidiniais metais, tai aš manau, kad kol kas vertinant dabar esančių bilietų pasiūlą rinkoje, tai ko gero mes turime tam tikrą pakankamai naudingas vartotojai kainas. Aišku, tokių žemumų, kokias mes matėme kainų bilietų pasiūloje, galbūt pavieniais atvejais, nes skrydžių iš esmės nebuvo daug, tačiau kaip mes turėjome 20 metais pačioje krizės pradžioje, mes jau nepamatysime ir ko gero tikėtume atsižvelgiant į bendrą ekonominę situaciją Lietuvoje ir tiek visame pasaulyje didėjant infliacijos lygį, augančias kūro kainas, tai tikėtina, kad iš esmės mes kainų bent jau prasme, aš nekalbu apie skrydžių, kiekio prasme, bet kainų prasme mes 19 metus jau pasieksime šiais metais pakankamai greit, mano pirmoje pradžioje. Dabar, ar toliau tas kainų augimas stabilizuosis ar ne, labai priklauso vėlgi nuo tam tikrų, sakykime, bendrų geopolitinių tame tarpe faktorių ir pačių vartotojų suinteresuotumo skrydžiais arba jų noro keliauti. Nes kaip pastebėjome, pakankamai aiški tendencija, kad nebeliko ilgo planavimo, atsiranda planavimas maksimaliai 2 savaitėmis į priekį. Automatiškai visą laiką pagal įprastą praktiką tokių bilietų kainos būdavo aukštesnės, negu buvo perkama, sakykime, pusės metų laikotarpį į priekį. Kai kuriais atvejais žmonės pirkdavo bilietus ir prieš metus. Tai šiai dienai iš tikrųjų sumažėjus pasiūlai būtent įsigyti bilietus ilgam laikotarpį, žmonės labiau orientuojasi trumpojo laikotarpio pirkimas. Niekas nenori dėl tam tikrų, sakykime, pasikeitusių reikalavimų ar dėl, sakykime, besikeičiančios valstybės politikos. Ne tiek, kad susirgti, bet daugiau atsiranda baimė dėl biurokratinių kliūčių įstrigti kokioje svetimoje valstybėje. Tai niekas nebenori pirkti ir automatiškai bendra, sakykime, bilietų įsigijimo kainų vidurkis didėja. Tačiau tai nereiškia, kad didėja paprasčiausiai pasiūloje esantis biletai, jie tampa brangesni, atsižvelgiant, kad jie perkami sueinant mažesniam laikui iki pačio realaus skrydžio pradžios. Tai šiuo atžvilgiu aš manyčiau, kad iš principo bendra tendencija, aišku, biletai jau, kaip mus pastebėjote, visos paslaugos auga, didėja atlyginimai, didėja kūro kainos, tai bendra tendencija, kad augs, tačiau aš nemanyčiau, kad 22 metai bus pakankamai kažkokie reikšmingi kainų augimo prasme. Aviakompanijos dar bandys prisitaikyti, aš manau, kai kurios bandys užpildyti savo orlaivius, kaip manoma, didesnių keleivių kiek, nes šiai dienai mes turime pakankamai tokį, vertinant gal ir nemažą, 70-65% užimtumo, padinkime keleivių vietų užimtumo rodiklį. Tikėtina, kad aviakompanijos bandys jį pasiekti ankstesnį 80% lygį, tam reikalingas pakankamai patrauklios vartotojams kainos. Tai šią dieną, aš manau, iš tikrųjų 22 metai dar mūsų laukia kaip pakankamai demokratiškų kainų metai, tačiau jau nuo 23 metų tikėtina, kad kainų augimas bus reikšmingesnis ir labiau juntamas. O pakalbėkime apie aptarnavimą. Kaip manote, kokio lygmens serviso galima tikėtis šiais metais ir galbūt ateinančiais apie 23-osius užsiminėte, kai kainos labai tikėtina pradės augti. Ar aviakompanijos turi planų investuoti į aptarnavimo kokybę? Žinote, čia vėlgi dviejopai galėčiau atsakyti jūsų klausimą, kad pirmiausia reikia turėti omeny, kad kompanija stengiasi dabar suvaldyti savo kaštus. Ir kai kuriais atvejais kalbama ne apie investicijas į aptarnavimo kokybę, o apie, sakykime, kaip įmanoma ekonomiškai efektyvesnių paslaugų teikimą. Paprasčiau kalbant, aviakompanijos pradeda taupyti ir skirtumai tarp klasikinių bendrovių, tokių kaip Scandinavian Airlines, Lufthansa ir lyginant jas su Ryanair, Wizz Air ir Baltic kompanijomis, sakykime, po truputį jau vis mažėja. Ir iš tikrųjų šiai dienai dėl COVID-inių galbūt dalykų, dėl pandemijos valdymo, dėl profilaktinių dalykų aviakompanijos vis mažiau siūlo gėrimų, maisto.
vis mažiau leidžiama įsinešti į orlaivį keleivių saloną vis mažesnį bagažo kiekį. Tai šita tendencija pakankamai ryškiai ir aš manau, kad net ir covidiniai situacijai, pandemijai pačiai pasibaigusiai, tai galima kažkaip viešai taip spėlioti, kad iš viso, jeigu jį turi galimybę pasibaigti, sakykime, bent jau tas sunkiausias periodas, kaip bus praeitas, aš manau, kad daugumą kompanijų liks ir tie skirtumai tarp pigių skrydžių bendrovų ir klasikinių skrydžių bendrovų bus labai jau sunkiai pastebimi. Tačiau bendrai pasakius, aišku, kompanijos nori ir šiai dienai siekia iš tikrųjų prisivilioti savo vartotojus. Vartotojai šiek tiek jaučiasi, kaip minėjote, nejaukiai ir iš tikrųjų yra tam tikrai tikrai pakankamai nepatogus apribojami iki visą kelionės skrydžio metu, tu turi sėdėti su kauke, jeigu skrydis trunka 4-5 valandas, kiekvienas su kauke sėdėti yra tikrai ne pats maloniausias dalykas, ir kai kuriais atvejais tos pertraukėlės, kai parlidojam, atneša maistą ir gėrimų, ir kai tu turi legaliai galimybę nusiimti kaukę, iš tikrųjų, aš manau, bus išnaudojamas pakankamai, kai čia pavadinkime, vartotojų naudai, būtent keleivių naudai. Jūs prakalbote apie klientus, apie keliaujančius ir iššūkius, su kuriais susiduria žmonės, kurie keliauja ir užsisako keliones. O kaip yra su aptarnaujančiu personalu, su kokiais sunkumais ir iššūkiais susiduria jie šiais laikais sunkiais? Na, tai aptarnaujantį personalą galėtume skirstyti į tuos, kurie aptarnauja žmonės ore, tai yra orlaivyklos nariai ir turbūt tie, kurie aptarnauja uostas. Kalbant apie orlaivius, apie pilotus, apie keleivių saloną, įgulos narius, vadinkim, tos guardus, stiuardeses, tai šiai dienai iš tikrųjų pastebima tendencija, kad jų pradeda trūkti. Ir jeigu anksčiau, ir jau anksčiau dar iki, sakykime, COVID, iki pandemijos pradžios bendra tendencija buvo, kad pilotai sensta, tai yra jų pensija išeina vis daugiau negu rinka, sakykime, pagamina naujus pilotus, tai du metus mes turėjome iš tikrųjų pakankamai mažą susidomėjimą naujų šitą specialybę ir iš tikrųjų matome skaičius, kad naujų pilotų parengimas akivaizdžiai sustojo. O, sakykime, pačių pilotų senėjimo procesai niekur nedingo. Šią dieną pilotai gali skraidyti šį komercinį skrydį iki 65 metų ir vėliau jau viskas. Tai šią dieną iš tikrųjų šiai matome, kad neatsigavus rinkai pilna ir ko gero tikėtina, mes tą atsigavimą pamatytume tik 23 metais, grįžimą į 2019 metų lygį. Tai tų pilotų jau galbūt ir iki to momento užteks, tačiau šiai dienai, kadangi piloto parengimas reikalauja ne vienerių metų, tai šiai dienai matome, kad šiek tiek yra vėlavimas pilotų rengimo rinkoje, yra kompanijos, kai kurios, sakykime, rimtesnės jau suvokė šitą situaciją ir pradeda aktyviau rengti, sakykime, pilotus, kitos dar ne. Ir matysime, gali būti iš tikrųjų susidursime situacijų, kad orlaivių netruks, keleivių netruks, truks pilotų, kurie gali tas orlaivis būtent pilotuoti ir gabenti. Keleivis. Kas liečia keleivius aptarnaujančius oruostų darbuotojus, tai vėlgi pakankamai iš tikrųjų žuota jiems, nes jiems tenka pakankamai būti tom, vadinkime, priešakinėse linijose, vertinant pakankamai painius popierius, vertinant kiekvieno keleivio galimybę, ar jis yra paskiepytas, ar jis tinkamai paskiepytas, ar jis pasidaręs visas reikiamas testus pažymas. Ir iš tikrųjų šiai dienai, sakykime, norinčių dirbti tokį stresinį darbą nėra daug, atlyginimai iš tikrųjų nėra aukšti ir iš tikrųjų vėlgi mus gelbėja šiai dienai sumažėjęs bendras keleivių kiekis, reiškia, yra darbuotojų, kaip ir užtenka mažiau, nors pačių darbuotojams tenkantis krūvis yra padidėjęs, nes iš tikrųjų, jeigu seniau, kaip minėjau, seniau būdavo užtenka parodyti biletą QR kodą ir viskas, galėdavai patekti saloną šiai dienai. Kiekvienam oruoste aptarnaujančiam keleivius asmeniui tenka turėti ir kvalifikaciją, ir patirtį, ir žinias įvertinti begalę dokumentų parašytų įvairiomis kalbomis. Šiai dienai vėlgi, manome iš tikrųjų, kad anksčiau ir vėliau, kaip ne tik anksčiau ir vėliau, bet prognozuočiau, kad 23 metais aviacijos specialistų būtent trūkumas pasijaus labiausiai, kai mes, sakykime, jau pasiekinėsime tuos pačius skaičius, gal kai kuriais atvejais ir viršime, ką turėjome 2019 metais. Žodžiu, iššūkių turite ir iššūkių dar laukia visą begalybę, kaip suprantu, šito sektoriaus. Tikrai taip, tikrai. Paskutinis klausimas, ką palinkėtumėt planuojantiems keliones šiuo metu? Toks praktinis patarimas, labai pragmatiškas, koks galėtų būti iš jūsų? Aš gal palinkėčiau, kad žmonės mažiau bijotų.
Šiai dienai visgi sutikite, kad mes turime tam tikrus dalykus, tokius kaip baimė virusui ar baimė įstrikti kitose šalyse, pakankamai gal šiek tiek sureikšmintus. Ir aš manau, kad kelionių niekas iš mūsų netims, noras keliauti išliks. Žmonės turi galimybės ir turi norus išvykti, sakykime, iš gimtųjų kraštų, keliauti kaip įmanoma daugiau. Ir nereikia būti valdomiems baimės, nes, žinote, tikimybė užsikrėsti, susirgti ir išstrikti gimtoje šalyje yra neką mažesnė. Taip aš suprantu gal kai kuriais atvejais, kad tai yra patogiau visgi pergyventi Lietuvoje, gimtoje šalyje, negu kažkur užsienyje. Tačiau vėlgi, skiepykitės, nebijokite iš tikrųjų daryti ir testus, kas, sakykime, nepalaiko pačių skiepų idėjos ir nebijokite keliauti, nes iš tikrųjų šiai dienai kelionių yra daug labai įvairių ir rinka iš tikrųjų turbūt kaip niekada gali pasiūlyti būtent šiais 2022 metais labai ekonomiškai naudingų ir perspektyvių, sakykime, kelionių mums visiems, ko mes galbūt 2023 metais už panašią kainą jau nebeįsigysime. Dėkoju Jums už pokalbį ir kad pasidalinote su žinių radijo klausytojai savo įžvalgomis apie aviacijos sektoriaus nuotaikas ir galimas tolesnės rinkos tendencijas. Noriu priminti, kad laidoje ekspertai patarė, šiandien kalbinome Jori Gintilą, Nacionalinės aviacijos asociacijos LAVIA valdybos pirmininką. O kalbino pona Jori Lina Luneckienė. Likite su žinių radiju. Iki. Ekspertai patarė.